Polio. Ramo. Jona. Pusryčiai, pamokos iš džiunglių su gidu, pravertė, išmokau ananasą pjaustyti. Gal biškį peilio tik tais ilgesnio reikėjo, nes turiu tik tais ledermaną, tai jisai, nu, geležti labai gera, bet čiučiut ananasų reikėtų ilgesnio, bet šiaip gerai susipjausti, super, galim ragauti vakar nupirkto ananasų. Švelnus, jo, beveik jokios rūkštelės, geras, jo, Lietuvoje tokių nėra, todėl aš šiaip nesu didelis fanas, nes man labai griaužia, aš varkyvio nesu fanas ir ananasų, nes jie turi tą tokią rūkštį ir man griaužia liežuvį, o va, šitie neturi tiek tos rūkšties. Nu va, saulė išlindo. Nu tik 3 gabaliukus iš 4 suvalgiau. Ketvirtas lieka, palieku aš jį. Dievam ir visiems kitiem gyviam. Aš važiuoju. Palidas paruoštas, viskas pakrauta. Telefonas irgi. Beveik pasikrovęs. 9 ryto. Ok, galim judėt. Let's go. La ryto. Va, vedukas. Autostrada čia nais. Čia autostrada. O aš vietiniu keliuku, labai vingiuotu šiandien vingiuosiu. Šiaip abudu tiek autostrada, tiek šitas kelias kaip ir veda ta pačia kryptimi, bet šitas kur kas labiau vinguotesnis. Pažiūrėsim, gal ir sunkvežimių bus mažiau, o gal ir ne. Sin embargo, eso fue una locura, la negrita que me rompió el corazón. Yeah, yeah. Y tú te crees que yo no. Sunkvežimių liko, bet ženkliai mažiau. Nu, turbūt jiems vis tiek apsimoka važiuoti,
mokamo keliu, tą autostradą, negu čianai zigzagai stysti su mumis. Bet autostrada neina per visą Sumatrą, tai tik visko nedidelę dalį. Jau nemažai tokių visokiausių kalniukų įveikiau, 253 sukilimo turiu. Per 27 kilus. Šiandien šiaip turėtų būti apie kokie 6-800. Nu ir saulė irgi gerulė. Tai tepiausi kremo vėl, nes jaučiu rankelės. Nors naktį neskaudėjo, tai tuom džiaugiuosi. Nes blemo, jei būtų degę, tai būtų negerai. Lithuania. Where did you go? I'm going to Bali. Oh, you wanna go to Bali with me? Yeah, I started in Jakarta 2 months ago. From Jakarta to Banda Aceh. With this? Yeah. Good. Be careful then. Yeah, thanks. Bye. Jo, žmonės čia nepratė, kad kažkas keliautų dviratukais. Stapsim į Indomarę, vandens. Jo, žmonės čia apskritai nepratė, kad čia baltasis žmogus gali keliauti. Ką apkalbėt, kad su dviračiu dar. Vandens turim. Nusipirkau šokolado atkiliu. Ir kažkokio irgi šokoladinio gėrimo. Lyginu skonis. Dar tokio daikčiuko. Ne mažiau ir gaila tų butelių. Susipilu į savo gertuvės. Nu ir viskas. Paskui tą butelį reikia išmesti. Tiek jau butelių prisipirkęs buvau per šitą kelionę. Liūna, kad negali niekur paspildyti vandens, nes nešvarus. Apsistojau pavalgyti, šiaip tokią erdvę fainą radau prie kelio. Retai tokių pasitaiko, bet pasitaiko.
Blemba, čia tų kalniukų, tai žemyn, tai aukštyn. Puškuoju. Tai užsisakiau savo mėgstamiausią vieną gėrimų. Visas meniu yra. Tai mango sultis 10 tūkstančių. Žiauri gerai atrodo, dar neragavau. Ir patį pirmąjį nasi goren telur. Nežinau, ką reiškia telur, bet manau bus ok. Reik spaisi, kad pasakyt. No pedas, ok? No pedas. No pedas. No pedas, ok? Nu, ragavau. Didžiulės aplinkui plantacijos. Net kraštų nesimato su dronu skrendant. Nesibaigiantis kalniukai. Kol valgiau biškį palijo, tai numušė temperatūrą. Artėjau link Pekambarų miesto. Gal man iki jo apie 20 kilų, bet manau geriau neverta jo šiandien pasiekti, nes už pusvalandžio pradės temti. Už valandos. Tai geriau iki miesto susiras kažkur nakvynę, o tada ir to artėjau bus galima miestą pasiekti. Čia labai daug kur tokios tvoros. Tas naftos vamzdis visur eina palei kelią. Jo, tai biškį gal žiūrėsim, kaip čia seksis su nakvynės vieta. Bet nieko, kažkas ras.
Atklydau čia nais. Tai važiuoju, žiūriu po kairę. Kažkoks didžiulis angaras aptvertas. Aš nuo kelio atvažiavau. Ir čia po kairę šitas ružavos kažkoks namas atrodo apleistas. Čia nusikau. Čia žiūriu, kažkur galima kaip ir palapinę pasistatyti. Čia kažkokia patalpa padaryta iš ceratos. Vodų jau nemažai, tai jo, tai ką žinau, bet rūbų yra ant sienos, skabo, džiavina, tai neaišku. Ir čia tokia nedidelė kaučiuko plantacija, bet skiriasi nuo praeitos pjūvių. Atsimenat, praeitoj buvo toksai plotas išpjautas ir surinkimas irgi tokiu kampu, o čia tiesiog toksai centimetro dryžis padarytas ir gal kad lietus buvo, tai jau neblogai daug kur prikapsėja šviežiai teka kaučiukas. Tai nežinau, čia ta kelias eina nuo jau iki galo tenais, šiaip yra tokia viečikė pasistatyti palapinę. Pradžiai galvojau čia kažkur tiesiog nusimesti, bet tada atėjo du vyrukai, tokia viškį persigandė. Sakau, no worry, just camping. Tai kažkaip ir nieko neprieštaravo, bet jau matė mane. Ir bijau, kad jų tas smalsumas suveiks kokią 12 nakties, pradės čia landžiati. Tai galvoju, gal tada bandyti man iki to takelio galo eiti, tada bus tikrai nematomas ir niek šianais neužklys. Tuo labiau, jeigu čianais tikrai kažkas gyvena, tai ypač. O tie du vyrukai, tai čianais iš šito angaro. Sakė, dirba čianais. Ir dabar kaip tik pas mane jau pusė šešių, tai šešto pradės gan staigiai temti. Tai jau šiandien biškiai spėjau greičiau susisukti. Aišku, kilometražą irgi mažiau. O, atsistūmiau. Kur kas ten? Čianais toliau yra. Tai neturėtų kažkas čia labai išklysti. Čia tai iš viso jau perpildyta. Teka, teka. Ir čia va nusimėsiu palapinę. Blembo vodų tikrai nemažai, tai jau pasipučkiau. Paskui vis tiek apsiprausiu su vandeniu. Ten toliau dar takas eina, bet manau jau čia nais man užtenka to nuošalumo. Blembo taip greit dienos eina. Atrodo tik viską susidėjant dviračio ir jau vėl viską nusipakuoji. Aina savo, greitai tos dienelės eina. Galėtų būti poliarnės dienos. Nesibaigianti šviesa. Būtų galima rimtai paminti. O dabar ką, 15 minučių pradėsiu temti. Nu va, su švieseliai palapinė, lėtesnis atvejis. Dar mišios prasidėjo. Čia ne per toliausiai. Biški rasoja. Biški apkandžiojo taip nekukliai, kol čia susiruošiau viską. Reik nesikasyt. Nu, netoli kilometrų sukilau šiandien. Jo, buvo botų kalniukų. Rytoj tikėtina, kad dar bus. Nu, vakar pasiekiau 4067 kilometrai. Jo, 51 diena buvo. Judam. Nu gražėja ta Sumatra. Nu, kur dingo? Pastrigo. O, gražėja, jau nedaug. Tai šiandien va toks va gabaliukas buvo įveiktas. Žinais, aš miegojau. Ta mano pirma naktis ir buvo šalia durį miesto. Nu ir va šiandien zigzagavau. Mato ta ties linija, tai eina autostrada. O tie va visi zigzagai, senasis turbūt kelias. Nors gal vienintelis kelias, matomai ta autostrada gal naujoji yra. Bet autostrada tęsis tik tais nuo Dūmai iki
Penkabarų, tai viskas, rytoj pasibaigs tas kelias autostradinis ir vėl visos fūros sugrįš į mano kelią. Jo, ir paskui judėsim link pusiaujo. Čia yra pusiaujas. Tai bus įdomus eksperimentas, pasižiūrėti, koks jausmas stovėti ant pasaulio vidurio. Ir paskui džembi. Tai vat. Vodų daug laukia, tai gal vietiniai nesugalvos aplankyti. Nes jie patys ir perspėjo, sako, moskitos, jo sako, turiu spray. Bet tikrai padeda, net ir ant prakaito, va, po vieno pasipurškimą benzo pavarai ir įsiteplioja ir iš karto nekanda. Geras daiktas. Jau po truputį gargalai darosi, kai kosėjo, tai sirupas pradeda veikti. Jau po biškį ir kosulio pačiu sumažėjo ir jau pradedu po truputį atsikosėti, tai šiaip jau noris, nes nu, kaip jau ir neblogai išneku, bet dar toksai kartais toks prispankęs, prikimęs. Žodžiu, į Džakartą turėčiau grįžti kaip ridikas. Gerai, bičiuliai, ačiū, kad žiūrit, nepamirškit paspaus laiko, ačiū, kad palaikot mane ir, žinoma, Ukrainą. Dar ten sunkus dalykai darosi, dar. Nu, bet gal kažkaip. Viskas, einu ilsėtis, ačiū, kad buvot, iki rytojaus.